mes pabandysime praeiti keletą iš jų ir tie skausmai gali būti sustabdyti su tam tikrais fiziniais pratimais. Pirmas veiksnys, kuris įtakoja kelio skausmus po aktyvios fizinės veiklos, tai yra elementarios technikos nebuvimas, atliekant paprastus bazinius pratimus. Pritupimas viena koja, dviem kojom, įvairūs šuoliukai, kuomet per daug kelias eina į priekį, pėdos nėra išsuktos. Dėl netaisyklingo pratimo atlikimo atsiranda kelio skausmai. Antras veiksnys tai yra šlaunies keturgalvio ir dvigalvio raumens jėgų disbalansas. Dažniausiai šlaunies lenkėjai, tai yra hamstringai, dvigalviai šlaunies raumenys būna ženkliai silpnesni už keturgalvius. To pasekoje mes turime kelio skausmą. Trečias veiksnys tai yra girnelės nestabilumas dėl aplinkinių raumenų disbalanso, kaip pavyzdys aduktoriai ir IT bendas kartais būna labiau įsitempę ar atleisti, to pasekoje turime skausmą. Ketvirtas veiksnys, šiek tiek įdomesnis, dažniausiai mes koncentruojamės į kelio sąnarį, tačiau reiktų nepamiršti, jog klubo ir čiurnos sąnarys yra svarbus ir jų amplitudžio mobilumo nebuvimas priverčia kelio sąnarį dirbti savo neįprastose amplitudėse režime ir to pasekoje turime skausmą. Ir paskutinis, kas yra įprasta krepšininko specifikoje, tai yra IT band raumens, klubo sąnario per didelis apkrovimas ir dėl to turime girnelės įėjimą šiek tiek į šoną ir pasekoje turime skausmą. Dabar aptarsime keletą pratimų prieš aktyvę fizinę veiklą, kurie gali užkirsti kelio sąnario skausmus veikloje ir po jos. Man padės jos atlikti Paulius Valinskas. Tai pradedam visada apšilimą, pramankštą nuo stabilizacinių pratimų. Tai yra proprioreceptoriai, Paulius atsistos ant pagalvėlės, geriau į tą pusę. Mes sulenkiam šiek tiek kelią, laikome nedaugiau 30-40 sekundžių ir keičiam kampus. Kiekvieną kartą kelias šiek tiek eina į priekį, pakyla. Eina į priekį, pakyla. Ką mes tai darome, viską darau visiškai lėtai, mes aktyvuojame skirtinguose kampuose kelio sąnarį. Jeigu kelio sąnarys yra 30 laipsnių kampe, tai yra labiausiai akcentuojama kryžminis raištis. Kai aš su kelio sąnariu pasiekiu pirštų galus, labiausiai akcentuojama girnelė. Ir palaikome 30-40 sekundžių vieną kitą koją. Tai yra pradinis, pats pirminis pratimas prieš sekančius tolimesnius pratimus. Antras pratimas, kuomet mes aktyvuojame keturgalvį, bet tuo pačiu užsidėję gumas, stengiamės aktyvinti IT band. Tai yra akcentuojame, kad kelias daugiau koncentracija būtų neįtų į vidų, o akcentas į išorinę dalį. Tai darom paprastus pritupimus, kuomet kelio sąnarys siekia tik tai pirštų galus, tai yra aktyvuojama girnelė, keturgalvis ir tuo pačiu šoniniai, tai yra IT bendas. Atliekame 10-12 pakartojimų. Kiekvienu kartu einame šiek tiek žemiau. Trečias pratimas, kuomet mes pakeičiam raumenų grupės į agonistai, antagonistai, tai mes akcentavome IT bendą ir keturgalvį. Dabar mes turime aktyvuoti aduktorius, tai yra aduktorių raumenų grupė. Tai yra paspaudimas su keliais kamulio. Tai vėl atliekame 10-12 pakartojimų. Ką mes siekiame tuo? Mes siekiame, kad visas kelio sąnarys būtų stabilus. Akcentavome keturgalvį, IT bendą, dabar aduktorių raumenų grupę. Tai 12-10 paspaudimų, kiekvienu kartu vis didinant jėgą. Ketvirtas pratimas tai yra skirtas šlaunies dvigalviam raumenim. Kaip ir minėjau, dažniausiai jie atsilieka nuo keturgalvio raumens. Tai mes atdirbame tiesiog salės sąlygomis, tai padarysim paprastus pasikelimus dubens, rankos yra padėtos ant žemės ir keliame į viršų dubenį. Jeigu sportininkas yra šiek tiek aukštesnėme lygyje, tai jisai gali daryti be jokio prilaikymo, tai šio pratimu mes akcentuojame šlaunies dvigalvį, šiek tiek nugarą ir glutę, tai yra sėdmens raumenys. Penktas pratimas tai atsiranda stabilizacija judesyje. Dažniausiai balansas būna ištobulintas laikant paprastai, be jokių judesių. Dabar mes atsiranda šiek tiek specifikos, tai mes darom paprastus judesiukus ir užlaikom. Paulius parodys, turiu užlaikyti, tik tada galiu pradėti daryti kitą judesį. Vėl lygiai tas pats, kaip laikėme pirmam pratime balansą, aš dabar akcentuoju kelio padėtį. Užlaikau ir stabilizuoju. Pats turiu sustabdyti pratimą. O neraištinė sistema sustabdo kelio sąnario sulenkimą. Šeštas pratimas tai yra klubo mobilumas. Kaip ir minėjau, tai buvo vienas iš veiksnių, ketvirtas veiksnys, kad
kelio sąnaryje įtakoja klubo sąnario mobilumo nebuvimas. Tai vienas iš pratimų, tikrai visiems yra žinomas, tai yra klubo sąnario amplitudės didinimas. Visada užlaikau 2-3 sekundės ir darome 5 pakartojimus vienai ir kitai kojai. Ir 7 pratimas, tai yra ta pati stabilizacija judesyje, balansas judesyje. Tik mes dabar provokuojame šoninius kelio raiščius, vėl visą iki bendą, mes keičiam raumenų grupę. Stengiamės tą pačią stabilizaciją atlikti, kur ir darėm. Tiesiog padarome, kad specifiškai įtakotume daugiau visą šoninę kelio dalį. Ir paskutinis pratimas, tai vėlgi mobilumo, amplitudės pratimas, mes akcentuojame čiurnos sąnarį, kuomet didiname amplitudės čiurnos sąnaryje. To pasiekoje siekiame, kad kelio sąnarys nekompensuotų čiurnos atliekant fizinę veiklą. Tai kaip ir minėjau pačioje pradžioje, visus pratimus rekomenduočiau pirmiausiai atlikti pasitarus su sporto gydytoju, kadangi reikia žinoti tikslias bėdas, kurios yra, kad jom užkirsti kelią. Taip kad ačiū Pauliui už pagalbą. Sugero.